Sveiki, čia L2 Game Steam ir mes nužaidžiame Ratchet & Clank Size Matters. Štai ir pritame įraše buvome Tiny Moon planetoje, iš tikrųjų ten yra, galime vadinti paprastai Tiny Moon. Nu ir galiausiai mes esame dabar Clanko viduje ir toliau žaidžiame šį challenge mode. Štai. Galiausiai nusipirkam visas kulkas, kaip matom išeina. Galiausiai ten matome toliau dėžės. Na ir pasižiūrėję mūsų skydų komplektus, matome, kad turime beveik viską išskyrus vieną dalyką. Išskyrus paskutinio šarvų kolekcijos Charmeleon šalmo neturime. Na, kaip matome, kažkoks šalmas yra ten. Įdomu, ar ten tas? Nu, pasižiūrėsim. Kaip rodo žaidimas, mes paėmėm Charmeleon kostiumo šalmą. Reiškia, pagal viską išeina, mes pagaliau galime naudoti pilną komplektą. Štai ir galiausiai mes surinkome visus šarus, kurie yra šiame žaidime. Na, galiausiai galime aktyvuoti. Štai Ratchet'as taip atrodo. Galutinis damage reduction yra 96. Nu ir ką apie galėčiau papasakoti, kad jis yra visai neblogas. Tu negali su visrakčiu jokių priešų nužudyti, jas aktyvavę šį kostiumą. Na ir kam su to kostiumu gali klaidinti priešus. Gerai, ir pasižiūrėsime, ar tai ar yra taip, kaip pasakiau. Na, pasižiūrėkime. Na štai, turime pilną komplektą. Na, kaip matome, palieka kažkokius pėdsakus, gali klaidinti. Bet matome, kai Ratchet'as eina, jisai patampa vos matomas. Tai gali duoti šiek tiek gerų dalykų. Na štai, pamėginkime. Vat, kai stovi, jisai kai stovi normaliai, bet kai vaikštai, jisai patampa violetinės, toks tamsio. Juodas ir aplinkui jį šviečia kažkas. Lyg kokia juodoji skylė. Juodasis Ratchet'as. Na gerai. Galiausiai mums reikia čia tikrai naudoti ginklus. Nes nieko daugiau nepanaudosi. Matome, mes eidami, jie taikosi, bet jie nemato kur, štai. Jie šiek tiek atsilieka, jie mato mano senesnę vietą, štai. Bet aišku, jie vėliau pamato, kur aš buvau, bet tais vėliau aš pajūgiu. Na štai, čia taip ir veikia tas kostiumas. Mes galime klaidinti priešus. Aš geriau jos sudorosiu. Štai. Galiausiu šį. Su Mutator. Su Armageddon. Galiausiai. Štai šitie. Tie mažieji šiok trūperiai. Štai technomaitai. Galiausiai mes juos pradangina. Galiausiai su juodoju Ratchet'u. Su pačiu galingiausiu. Štai mes išgelbėkim Clank. Ir sudarokime šitos technomaitus. Gal panaudoti šį ginklą. Kaip mat pranyksta viskas.
prasme, kaip pat pranyko, taip pat pranyksta. Štai matome. Kaip įdomu, iškart pranyksta praktiškai. Jie kažkur dingsta. Jie paprasčiausiai išnyksta. Tai kad jie susinaikina, na, bet jie iškart išnyksta. O tas yra įdomiausia. Taip, bet dar žinome, kad mes visko nesam užsitobulinę, kaip matome. Raino vis dar vėdų. Ir visa kita dar nėra irgi užsitobulinta iki galo. Nes kai kurie ginklai gan ilgai tobulinasi. Ir kaip matome, Raino vėdų mums trūksta, dar apie 100 000 taškų. Bet įdomu, kiek duosiai mes šitą pulkelį nužudysim. Dabar turime 2, 3, 8. Pradėdienis, sakyčiau, kiek pasikeis. Jau kažkiek pasikeis, gal ir išeis mus dar pasitobulinti į vietris. Ir yra dabar kažkur 2, 5, 5. Nu ir matome beveik kokią 18 000, gal ir kažkiek ir gavome naudos. Na štai, dabar galime pasižiūrėti 2, 7, 4 ir pagalvojus, jeigu dar kokius 3, 5 kartus tiek pat sunaikinant, kad jau vyktų pasitobulinimas Raimui. Ir kaip žinome, jisai daugiau nuims, daugiau žalos darys. Ir kaip matome, jisai Raino neturi Titan versijos. Dairiai. Na, bet jis yra išskirtinis ginklas, jam nereikia tarpti gausimus. Tikrai. Nelikim ant šito ginklų pakoltas. Kiekvieną šiok truperį sunaikinkim. Gerai. Dar trūksta mažiau nei 100 000. Matome, kaip visai neblogai atrodo tas Ratchetas. Visai gan įdomi yra. Ir žiūrėti jį, ir žaisti. Kurie labai daug dalykų sugalvojo. Štai. Štai, sunaikinkime, aišku, šį. Galiausiai ten bus, čia yra. Tai nesunkiai. Nusipirkime būtinai kulkų, kad nepradingtų tos kulkos. Aišku, čia toliau nebebus tų priešų. Jo, man taip atrodo, nebebus. Nesinkeli būna priešai pačioj pradžioj. Ir galiausiai tas lizdas jų bus. Už šitų vartų. Už šitų durų. Tikrai dar 50 000 beliko. Ir Raino bus patobulintas. Gerai. Tikrai atsargiai. Aišku, aš pamėginti susinaikinti, kad gerai. Reikia kartais daugiau taškų gauti, surinkti, tiksliau. Kad ir išmėginčiau kitus ginklus ir kad juos daugiau sitobulinčiau. Gerai. Galiausiai šis ginklas. Galiausiai šie priešai. Pasižiūrime, kiek turim. Matome, gan greičia tobulinasi. Čia įmanoma Raino užtobulinti iki vietkėlį. Antrame challenge mode. Ir klanko viduje.
Dar nedaug trūksta iki jo. Ir galiausiai jį sunaikinkim. Leiskime, kad mumis nužudytų. Gerai. Galiausiai nusiperkame dar kulkų. Ir mėginame mes užtobulinti. Ir pasižiūrėti, kaip jis veiks. Tikrai. Galiausiai sėkmingai V3 patapo šis ginklas. Tikrai. Galiausiai galime jį naudoti. Ir galiausiai išmėginkime. Matome, lengviau sudoroja. Aišku, išvaizda tokia pati, nes ne V4 patobulinys, na bet ten iš tikrųjų ne, kaip ne Titan versija, tai ten bus pavadinimo keitimasis. Tai štai, galiausiai reikia, vėliau sužinosime, kaip pasikeis pavadinimas Raino ir taip toliau. Štai. Matome, viskas gerai. Raino vėliau. Dabar reikia kažką užtobulinti. Galime mėginti mes Dead Eye Mine. Labai greit tobulinasi čia. Dar vienas priešas toks ir... Ir turėsime vietų. Ir turime. Gerai. Leiskime, kad jie mane sunaikintų. Gerai. Pasižiūrėkime, kaip tobulinasi kokie Conclusion Gun dar yra Titan V0. Arba Titan V2. Tiksliau. Matome, gan greito būnas. Po truputį tiksliau. Aišku, laiko reikėtų čia šiek tiek daugiau. Bet matome vis tiek. Įmanoma. Kastelė gan gerai juda. Matome, iš tikrųjų, greičiau nei tikėjausi. Kaip pasirodo, iki pusės įmanoma gan greit pasitęsti. Jau kokį ketvirtadalį turiu, kaip matome. Visai nebūtų, bet reikia patikrinti ne vien tik tą Conclusion Gun. Aišku, pažiūrėkime, kaip pagentai tobulinis. Galiausiai reikia ir V4 mums gauti iš jų. Nes norėtųsi pasižiūrėti. Štai. Bet matome, visgi jie lėtai tobulinas. Nors ir kur bebūtume. Nuo V3 iki V4 reikia labai ilgai laukti. Ilgai tobulinti, kai matome 9200 taškų. Galiausiai žiūrėkime po priešo sudorojimo, kiek jie gauna taškų. 96, reiškia po 4000 taškų pasipildo ir taip 250 tūkstančių. Reikėtų beveik virš 100 priešų taip sudoroti. Aišku. Na, aišku, čia gan reikėtų palaukti, jeigu norėčiau užsitobulinti. Reiškia.
aiškiai, pažiūrėkim kitų. Viskas aišku mūsų tais agentais. Bet aišku, gal dar kokius per 25 kartus gali ir užkelčių. Galiausiai reikia patikrinti ne vien tik agentus, galiausiai bites. Bitėms dar mažiau taškų reikia. Iki vėja 4 pasirodo. Pasirodo, kaip ir mažai naudojau, bet vis tiek. Pasižiūrėk. Turi 1,4,5 tūkstančio. Gerai. Patikrinkim, kiek bus po kokio priešo sudorojimo. 1,4,9. Reikėtų kažkiek palaukti, kad užsitobulinti. Aišku, čia taip greit neužsitobulins, na, bet matosi, vis tiek gali po truputį jos kelią įdėti. Aišku, čia visai įmanoma, pasakyčiau. Tik reikėtų šiek tiek ilgiau čia. Kaip matome, ten apsimoka čia tobulinti bites. Killer D Mine Glove. Štai. Gerai, galiausiai. Reikia, kad ir mumis nudėtų, kad nebūtų vėliau praeisiu tos priešus ir vėliau negalėsiu mirti. Gerai. Ir galiausiai mes vis dėlto pasižiūrėkime, kiek dar trūksta. Aš mėginu užtobulinti Killer Bee Mindą. Pasirodo įmanoma gan greit užtobulinti. Gerai. Aiškia, aš mėginsiu šitą neįrašę. Turėtų, manau, pavykti, nes juostelė gan labai gerai yra pakylusi. Ir jeigu nedaug trūksta, kodėl nepabandžius iškelti iki pat galo. Pačio paskutinio lygmens. Tada bus viskas gerai. Štai. Na ir matome, štai čia dar vienas. Šok trūper. Gerai. Jau atėjom prie 200 tūkstančių. Ir leisime, kad mumis nužudytų. Nes aš galiu juos kiek norim smūgiuoti. Gerai, tegul jis mane nudeda. Galiausiai galutinis bandymas su Killer Bee Mine. Ir galiausiai jie bus tobuliausia versija šiame žaidime. Gerai. Ir net jau dar čia jų yra. Štai čia. Štai paskutinis priešas. Aš taip manau. Paskutinis priešas. Gerai. Dabar tikrai bus paskutinis. Jeigu nesulėtėjo tobulinimasis, tai tikrai paskutinis priešas. Ir turėtų būti viskas. Ir paskutinis. Jo. Jo. Ir galiausiai turime tobuliausią versiją šiame žaidime. Killer Bee Mine D4. Aišku. Geriau mirkime. Galime mes naudoti šitą. Iš pirmo smūgio nudeda, jeigu užsidedam. Patį silpniausią skydą. Štai patį silpniausią. Gerai. Galiausiai mes išmėginkime. Galiausiai išmėginkime, kaip Incinerator veikia čia.
Aišku, šiek tiek silpniau tobulinasi, kad ir šiek tiek silpniau sunaikina priešus nei kiti ginklai. Na bet aišku, bet užkart galime vieną priešą sunaikinti, bet užkart galime naikinti vieną po kito. Aišku, gyvas gan visai neblogas kai kuriuose vietose. Matome, kas lėčiau tobulinasi. Conclusion gun. Štai, conclusion gun. Mėginkime jį ištobulinti. Štai. Gerai. Jisai gan, jisai turėtų įsitobulinti. Na, bet. Tikiuosi, aš eisiu toliau čia. Nes, nebereikia daugiau čia jau nieko tobulinti, užsidėjom skydą, kad apsisaugotumėm. Tai užsidėjom kulkų greit. Ir paverčiam gal į karvę. Ai, galiausiai pats skydą sudorojo. Mėginkime vėl conclusion gun. Nes reikia ir kažkiek ištobulinti, nes matome, tai gan gerai tobulinasi čia, tai ir nepaleidžiam progos. Na štai. Ir galiausiai praeikime šitą skylę. Tai su Charmeleon kostiumu. Beveik persimato. Pritampa prie aplinkos šiek tiek. Užtat priešai sunkiai mato tave. Bet jei nejudi iš vietos, tai tave jie gali lengvai matyti. Štai. Peršokam ir nesunkiai įveikiam šią skylę. Taip, įsikaupiam galios ir išbėgam į kovos lauką. Gerai. Tikrai man buvo nedaug gyvybių. Ir tai galiausiai mėginame kažkaip ir sudoroti vis tiek, nesvarbu kaip, su tankų žengam, turėtų pavykti, nesunkiai. Gerai, teisime, kad jisai mumis nudėtų. Nes aš noriu ištobulinti tankų žengam. Vis dėlto pagalvojus, įmanoma. Nereikia kulkų nusipirkti. Ir štai. Galiausiai prieikime prie tų didesnių, tada pradėkime nuo didesnių, toliau nuo mažiau sunkumų būtų, su mažesniais, štai galiausiai turime conclusion gun dėtis, ir gan gerai tobulinasi tas dėtis. Tai dabar pasiimkime polarizer ir sudėliokime klanko širdį. Į klanko širdį visas dalis. Štai laukime, kad čia praskiesta apsauginė banga. Štai. Ah, netyčia. Mane pakirto. Gerai. Ir tuo pačiu vienu metu mirė. Na gerai. Tiek to. Padanginkim visus tada, nesunkiai. Tiek to. Štai.
dabar greit sudėliokime klanko širdį. Štai, greitai, taip. Auginkime visas dalis pailiui, taip sudėti. Štai šitą čia ir galiausiai. Ah, gerai, bet vis tiek, štai. Atsidarėm tas duris. Galiausiai tada čia ir pabaigsiu. Su jumis buvo Gamers Team ir norėtum, kad mumis prenumeruotumėt, vertintumėt ir komentuotumėt. Ir lauktumėt kitų mūsų įrašų. Iki.